Aš esu dviejų berniukų mama. Dirbu apskaitininkė, kažkada žaidžiau mergaičių futbolo komandai. Tada, kaip ir turbūt daugumą moterų, sukūriau šeimą, futbolas truputėlį atitolo nuo viso to, iki tol, kol nepradėjo vyresnysis sūnus lankyti futbolą. Tiesiog mes mamos ateidavom į treniruotės vaikų, viską, ir vieną dieną kilo tokia mintis, o kodėlgi mum neprasijudinus, nes tiesiog Širvintos nėra didelis miestelis ir tos veiklos tokios jų yra, bet tokios būtent, kas liečia asmeniškai man, aktyvios jos nėra tiek daug, aerobikos visos tos tiesiog jau nebeįdomu pasidarė. Ir pasiūliu merginom, gal mamom, gal pažaidžiam. Trys iš karto sutiko, tada viena pakvietė kitą ir taip. Taip susidarė bendraminčių toks būrelis, tada dar įdėjom į socialinio tinklo Facebook mūsų Širvintų miesto skelbimo lentą, kad renkam komandą, prisijungė daugiau norinčių. Ką noriu pasakyti, praktiškai visos yra mamos, kurios augina vaikus, kurios jau turi virš 30 pagrindė, tai taip ir prasidėjo. Tada sugalvojom, kad mes ne šiaip norim spaldyti kamuolį, kad gal kažką rimčiau. Tada pasikvietėm, pakalbinom trenerį. Aišku, jis biškį skeptiškai pasižiūrėjo, nusišypsojo, bet paskui pamatė, kad mes rimtai ir jisai sutiko mus treniruoti. Tai taip, 2-3 kartus per savaitę mes treniruodavomės treniruotėse. Pasiryžom avantiūrai. Ėjom dalyvauti Širvintų miesto merės taurį laimėti. Buvom vienintelė merginų komanda moterų. Tarp 9 vyrų komandų. Aišku, buvo visokių kalbų ir juokų ir pašaipų, bet mes nepasidavėm ir nuėjom. Ir mes, aš manau, mes nepasirodėm taip prastai, kaip dauguma galvoja, kad mes pasirodysim. Daug kas įsivaizduoja, kad futbolas nėra moteriškas žaidimas. Va kas yra. Ir moteris, ai, čia, matot, yra dar plius mažas miestelis. Žmonės susikaustė, gal bijo tų kalbų tokių, bet nereikia pasiduoti tom kalbom. Tai yra mūsų gyvenimas, mūsų pasirinkimas. Kiti žmonės už mus kažko nepadarys, tik mes pačios. Ženkit pirmą tą žingsnį, kaip aš sakau, kaip ir aš pradėjau bėgioti. Buvo sunku. Sunkiausias yra apsimauti batus ir išeiti pro duris. Ant sofos mes galim visada visi sėdėti, bet jūs tik išeikit pro tas duris ir pamatysit, kiek visko yra aplinkui, tarkim, to pačiu bėgimu bėgat, atrasit neatrastas vietas savo mieste, kiek emocijų suteikia, ir ne vien tik emocijos, bet ištvermė kūnui, jūs pabendrausit, išeisit į žmonės, viskas kitaip. Žinokit, išdrįskit ir pamatysit, gyvenimas kitoms spalvom nušvis.